Klasikinė bokso technika. Pamoka numeris 1. Bokso stovėsina ir judėjimas kojomis. Dešiniarankiu kairė koja priekyje. Pėdos įstrižai, galinė koja truputėlį šone, korpusas pasuktas šono. Kojas minkštai per kelius. Kūno svoris laikosi daugiau ant galinės kojos. Dešinė ranka prie smakro. Kairys petis prie barzdos. Ranką pakeliam ir surenkiam per alkūnę. Kairė ranka visą laiką truputėlį prieki, galva nuleista, alkūnės siaurai. Judėjimas kojomis. Abiem kojomis lengvai šokinėjam pirmyn atgal ant pirštų galų. Rankos lieka pakeltos, o galva nuleista. Alkūnės siaurai. Antra pamoka. Smūgiavimas priekinę ranką. Smūgio metu kumštis spaudžiamas kuo stipriau, ranka pilnai ištiesia, užsukant ranką, alkūnė pasikelia viršų, kumštis sukasi žemyn. Tiesiant ranką, veidas pasislepia po pečiu. Kojas per kelius visą laiką minkštai, priekinė koja eina į priekį ir grįžta atgal, tuo metu kūno svoris visą laiką lieka ant užpakalinės kojos. Trečia pamoka – smūgiavimas stipriaja ranka. Smūgis prasideda nuo pėdos, sukant ją, tuomet sukam klubus, nugarai prieki, pečių lankas sukasi prieki ir išeina kumštis pirmin. Tiesiant ranką, alkūnė eina į viršų, kumštis eina žemyn, stengiamės pasiekti kuo toliau. Priekinė ranka, tuomet grįžta prie veido. Kūno svoris perina nuo galinės kojos ant priekinės kojos. Po smūgio grįžtam atgal ant užpakalinės kojos. Ketvirta pamoka – smūgiavimas priekinė ranka, grįžtam smūgiavimas stiprią ranką. Smūgiuojam priekinę ranką, smūgis eina kartu su koja. Pagrindinis akcentas – išlaikyti kūno svorį ant užpakalinės kojos. Grįžtam atgal ir smūgiuojam stipriai ranką. Dabar jau kūnas perina ant priekinės kojos. Ir grįžtam į pradinę padėtį.